Sveiki, šiandieną vėl penktadienis, labai graži saulėta diena, labai pavasariškas rytas. Šiandieną eidama į darbą pagalvojau apie tai, kad kiek dar mums reikės iškentėti iššūkių, būtent dirbant tą nuotolinį distancinį darbą. Ir manau, kad dauguma įmonių ir Lietuvoje, ir čia Azerbaidžiane, joms tikrai tenka susidurti su nemažai iššūkių. Ir šiandieną norėčiau, kad pakalbėtume apie tai, kasgi mums galėtų padėti susitvarkyti su tais iššūkiais. Ir šiandieną kalbėsime apie naują poziciją, o būtent nuotolinio darbo vadovus. Praeitą savaitę skaičiau internete tokį įdomų straipsnį apie tai, kad 30% įmonių globaliai aplamai dar visgi dirba tą nuotolinį darbą. Ir tas trendas šiaip pasiliks iki šių metų pabaigos. Ir su daug įmonių, kai yra kalbama, jos pareiškia, pačios atvirai pasako, kad mes ir po pandemijos tęsime tą nuotolinį darbą. Tai kažkoks procentas būtent darbuotojų pasiliks dirbti nuotoliniu būdu. Ir tikrai yra nemažai iššūkių dirbant nuotolinį darbą. Tokios įmonės, tokie garsus vardai kaip GitLab, Stripe'as, Facebook'as, jie pradėjo įdarbinti nuotolinio darbo vadovus. Ir tikrai tai duoda gerus rezultatus. Pavyzdžiui, įmonė GitLab, jie yra pionieriai šioje industrijoje. Ir tikrai labai daug dėmesio skiria tam, kad kaip būtent sutvarkyti tą distancinį darbą. Ir kaip susitvarkyti su tais iššūkiais, kuriais tenka susidurti mums kaip vadovams, mums kaip darbuotojams. Na, galiu pasakyti iš savo patirties, kad man tikrai teko nemažai ką iškęsti. Ir toks didžiausias iššūkis buvo tas, kad mano komanda, jie galvojo, kad nuotolinis darbas tai yra toks kaip ir atostogos. Bet tai nėra atostogos. Tai yra tikras darbas, kuriame mes turime parodyti rezultatus, mes turime aptarnauti savo klientus, būdant ir distanciniu būdu. Taigi, norėčiau pakalbėti apie tai, ką būtent neša savyje ši nauja pozicija, būtent nuotolinio darbo vadovo pozicija. Nuotolinio darbo vadovams yra skirtos kelios pareigybės ir tos pareigybės tikrai yra tokios labai svarbios, labai strategiškos. Vienas iš tokių aplamai, tokių labai svarbių pareigų, kurios daro nuotolinio darbo vadovas, tai yra vadovo apmokymas. Vadovo apmokymas, kaip būtent valdyti tas distancinės komandas. Nes aš pati, būdama vadovu, tikrai neturėjau tos patirties. Ir čia manyčiau, kad būtent nuotolinio darbo vadovai, jie dirba su kitais vadovais ir padeda jiems būtent susitvarkyti su savo tom distanciniam komandom. Antra tokia pareiga būtų, kad nuotolinių ir nenuotolinių komandų integravimas viena su kita. Nes mesgi, kai komanda, mesgi neturime izoliuotis ir dirbti tik su keliais žmonėmis, kad aš dirbu tik su savo komanda, tu dirbsi su savo komanda. Ne, taip neturi būti. Tos komandos yra integruojamos. Ir jei atsižvelgti į tai, kad tik 30%, apie 30% daugmaž dirba distancinį darbą, o 70% dirba iš ofiso, reikia integruoti tas dvi komandas, kad nesijaustų tokio labai didelio skirtumo. Trečia pareigybė būtų nuotolinio darbo infrastruktūra. Ta būtent infrastruktūra, tai kokios yra procedūros, kokios yra platformos būtent naudojamos, kaip aplamai tas darbas turi vystytis, sukurti tą infrastruktūrą. Ir manau, kad turėti tikrai savo komandoje atsakingą žmogų, kuris būtų atsakingas tik už tą būtent nuotolinį darbą ir jos infrastruktūrą, manau, kad tai tikrai labai toks geras ir pravartus dalykas. Sekantis pareigos būtų organizacijos strategijų ir aplamai organizacijos projektų, manyčiau, kad integravimas. Bet kaip mums integruoti mūsų projektus, kuriuos mes dabar vedame, būtent tarp distancinių komandų, kaip suorganizuoti tą darbą. Na ir aplamai pasižiūrėti taip, kad kaip aplamai pagerinti mūsų organizacijos gerovę. Kokie yra pliusai, būtent tos pareigybės ir tos pozicijos pliusai. Kodėl organizacijos turi investuoti ir atidaryti dar naują poziciją būtent savo organizacijose? Na, manau, pliusų yra tikrai nemažai. Ir vienas iš tokių pliusų būtų tas, kad turi būti geresnis ryšys tarp komandų.
komandos jos nebūna tokios svetimos, jos būna labiau saviškos, labiau tas supratimas vienas tarp kitų, motyvacija pakyla ir būtent pagerinti tą ryšį, kad nebūtų tos komunikacijos vakumo. Tai tikrai labai toks didelis pliusas. Antras iš pliusų būtų, kad padidės produktyvumas ir aplamai įsitraukimas. Iš komandos pusės, iš visų darbuotojų pusės tas įsitraukimas tikrai labai padidės. Ir produktyvumas taip pat padidės, nes dažniausiai, kodėl krinta produktyvumas? Produktyvumas krinta todėl, būtent dirbant tą nuotolinį darbą, kad tavimi nelabai domisi, nelabai paklausia, ar nėra tinkamų įrankių dirbti būtent tą nuotolinį darbą. Produktyvumas tai tikrai pagerės. Sekantis pliusas bus toks, kad geriau yra priimamos naujos technologijos. Kai jūs norite, pavyzdžiui, integruoti naują kokią nors ten platformą, būtent, kad dirbti distanciniu būdu, būtent nuotolinio darbo menedžerio, vadovo pagrindinė pareiga yra ta, kad padaryti testą, padaryti kažkokį pilotinį projektą tų technologijų, kaip veikia ta platforma, kokie yra minusai, ar tai gali būti susijęma su mūsų verslu, su mūsų būtent industrijos specifika. Tai manyčiau, turėti tokį vadovą, kuris bus atsakingas už naujas technologijas, kuris visas tas technologijas pratestuos, tai yra labai toks didelis pliusas. Na tikrai atsižvelgiant į tai, kad mes dar dirbame tą nuotolinį darbą ir ko gero dar dirbsime ilgai ir manau, kad dalis įmonių pasiliks distanciniu būdu dirbti, tikrai nemažai darbų laukia būtent to žmogaus, kuris užims šitas pareigas, būtent nuotolinio darbo vadovą. Pareigų bus labai daug, manyčiau, viena iš tokių pareigybių tai ne tik dirbti su distancinėmis komandomis, bet taip pat dirbti ir su tom komandom, kurios dirba iš ofiso. Jas integruoti kartu, sukurti tą komunikaciją tarp jų, būtent sukurti komunikaciją tarp vadovų ir tarp komandų. Ir dar toks vienas iššūkis ir tokios tikrai svarbios pareigybės laukia šio žmogaus. Tai būtent susikalbėti su C-level vadovais, kad jiems parduoti tas savo geras idėjas, kurios tikrai atneš daug pliusų mūsų komandai. Tai tikrai yra labai svarbi pozicija ir manau, kad turėdami tokį vadovą savo komandoje, jūsų komanda ir jūsų organizacija ir jūsų verslas tikrai labai išlos. Ačiū, kad žiūrite. Iki malonaus.